Sveiki draugai, sveiki atvykę į naują video ir šiam video turim įdomių reikalų. Kaip visada pas mane tik įdomus reikalai. Tai šį savaitgalį nusprendėm su draugais varyti po soft endurinti. Pas mus prieš 2-3 metus atsirado toks įdomus naujas hobis, užsiėmimas keliauti su draugais su soft enduro motociklais ir važiuoti ne bet kur, o tetas tarp soft enduristų yra toks gan populiarus terminas. Čia yra Trans Euro Trail, sudarytos trasos visoje Europoje per įdomius kraštovaizdžius, miškus, palei ežerus, ir Lietuva irgi turi tokią trasą. Prieš porą, trejetą metų mes bandėm pravažiuoti, tai pirmą kartą nepravažiavom, nes pritrūko vienos dienos, nes reikėjo į darbą. Antrą kartą sugedo motociklas, bet labai smagiai praleidom laiką. Ir šiemet su draugais nusprendėm, kad reikia pravažiuoti latvišką tetą. Tai visi labai ruošiasi, o aš neturiu jokio motociklo soft endurinimui. Čia puikiai tinka visokie KTM Adventure, Yamaha Teneres, Honda Transalpa ir panašiai. Reikėjo greitai rasti motociklą. Ir radau fainą firmą, tai yra Offroad Lithuania. Jie turi nusipirkę fainų motociklų, juos nuomoja ir man su jais susisiekus pamačiau, kad labai faina hebra dirba ten ir sako, mes tau galim laisvai paskolinti motociklą, tik tai yra viena problemėlė, jie yra Klaipėdoje. Tai važiuoju dabar susitikti su jais, pabandysim įtalpinti čia 2 plačius didelius motociklus. Tai žodžiu, varom pasiimti tų motociklų. Dar kom skiriasi tie motociklai? Biški didės aukštesniem žmonėm, ne? Sakyčiau, kad aš aukštas, bet man geriau su paaukštinimu. Nu ką, draugai, tai turim 2 gražias Yamaha Teneres. Susidėjom jas į priekabytę, nes ne visai tilpo į busą, būtų reikėję nuimti viršutinius stiklus, bet nusprendėm, kad geriau dedam į priekabą ir važiuojam taip. Keimui Rikui labai dėkojam už motociklus, duoda mums su jais pasivažinėti. Offroad Lithuania tai yra jų brandas ir jie daro visokias pamokas ir turus su soft enduro motociklais, tai būtent tokiom Teneriam. Tai kas norit pabandyti važinėjimo miškuose, žvyrkeliais, tai būtinai kreipkitės į juos. Labai faina paslauga, labai smagu, kad Lietuvoje yra žmonių darančių. Tai, nu ką, aš lėkiu dabar į Uteną, lekiam namo, krausimės daiktus ir rytoj judam. Labas rytas, motocikliukai. Stovė gražiai, legendiniam garaže. Vakar iš tikrųjų negrįžau labai anksti. Su priekaba važiuoti visgi yra reikalų, jau buvo pasimiršta. Tiek norisi, kad motociklai neišvirstų iš priekabas. Jau baigiu susidėti tašę, parodysiu, kokius dry bagus nusipirkom. Visai geras reikalas tokiam endurinimui. Ir šį savaitgalį tarp kitko neblogas orelis. Naktimis miegosim hamake, ko nesu dar daręs, tai nežinau, ar sulūš nugarą ar ne, bet manau irgi bus labai įdomus reikalas. Nu va, žiūrėkit, kokius aфиgenus dry bagus gamina. Jisai yra visiškai neperšlampamas daiktas. Čia susideda daiktų, susisuka, gražiai užsikabina tais karabiniukais. Tada jisai prie moco prisitvirtina dirželiais. Va, matot, vieną prisėgiau čia, kitą į priekį ir jis jau niekur nepasidės. Nu ką, turim 2 paruoštus gražius Tenerio motocikliukus, jo bus su dry bagais. Ir antras pilotas prisijungė, sveiki. Labą dieną. Ką galvoji apie mocus? Žiaurus šiaip. Žiaurus. Labai gražiai atrodo, labai gražiai važiuoja. Biškai gatvelį prasukom, bet labai įdomu, kaip ant žvyro arba pelkiai, dar kažkur. Bus labai smagu. Labai laukiam, labai įdomu čia bus. Jo, tai dar kartą didelis labai ačiū Offroad Lithuania. Tenerės abi paruoštos, nedaug pralėkė mocai, iš tikrųjų tvarkingi, gražus. Tai laukia smagi kelionė. Žiūrėjom tikti su draugais, pasižiūrėsim, ką jie vairuoja ir pradam kelionę. Prisijungia. Matot, rimas. Komanda surinkta, pradedam kelionytę. Visų motociklai paruošti su dalykais visais prikrautais gale. Važiuojam. Lukas lead manageris žiūrinėja žemėlapį, GPX, nieko nesimato, aišku. Važiuosim į Latviją. Whoa.
ką, užpilimas prieš išvažiuojant jau į Latviją. Nosis nešvari, sakė, pardavėja eit veidą nusiplaut, bet reikia važiuoti toliau žvyrkeliais, tai leikim. Ką, pirmas kempingas pasiektas, valiau! Nuoliai visi raideriai. Good work. Paskutinė atkarpa, tarp kitko, buvo labai smagi, važiavom per miškus, ten kur traktorių pravažinėta, tai daug visokių išgraužų. Tenerė motocikliukas šiaip yra nerealus. Pagal kokybės ir kainos santykis super motociklas, labai gerai važiuoja, labai gerai jautiesi ant žvyrkelio, net ne vien reikia stovėti ar atsisėdęs, taip drąsiai gali važiuoti, per smėlį bėgi, vieną mažesnį įjungi ir leki savo. Šiandien diena praėjo puikiai, turėjom 2 krešus, bet nieko rimto neatsitiko, dabar eisim statyti hamakų. Mėgmaišių paruošimas. Konstruktorius. Nu, Matsa, kaip yra? Kaip ant asfaltą. Labas rytas, atsikėlėm, išsimegojom, nors hamakė ir mėgmaišį nebuvo labai šilta iš tikrųjų, visgi rugsėjis, tai naktelė gan buvo šalta ir sudėtinga. Dabar jau viską susipakavom, pasiruošėsi ir važiuojam toliau į Latvijos gilumas, ieškosim gerų dopų. Manau, bus gera dienelė, saulytė kyla, oras geras ir keliausim toliau. Važiuojam. Va tiek va dulkių šiandien. Nepatinka. Veideliai pavargę kokie. Tai jo, labai smagiai čia šiandien važiuosi, daug žvyrkelių latviškų. Buvom į miškus įkritę, turėjom ir balų, ir buzų. Tai pasivargo per šiandien 250 km jau nuvarėm. Tai yra ką veikti, visada turi toks budrus būt žiūrėti kelią. Šiandien vakare jau nusprendėm nemiegoti hamakė, o išsinuomom per bookingą kambarėlį. Tai dabar link ten jau ir važiuojam po biškelį, nes vakar labai sušalom, tai kažkaip šiandien galvojam, norim pirtelės, norim šiltai. Tai judam toliau. Nu ką, atvykom į šiandienos destinationą, išsinuomom
tokia vila nerealaus dydžio. Yra pritelė, grilinimui vieta, tai labai gerai pataikėm, nes labai smagiai šiandien pailsėsim, nueisim ir į baseiną, ir į pritelę iššoksim, tada jau ruošimės rytojui. Tikrųjų pasivargo stipriai per šiandien važiuoti, nes nuvažiavom gal apie 300 netgi kilometrų. Buvo reikalų visokios situacijos, bet labai smagiai važiuoja ir tarp kitko tenerė yra labai geras mocas. Kuo ilgiau aš su juo važiuoju, tuo jis man labiau patinka. Tai labai smagu. Labai gera kelionė. Visi šiandien sveiki. Einam dar parodysiu, kokį čia baseiną turim. Bum. O toks baseiniukas. Tai va, tai antra diena taip ir baigėsi važiavimą. Jau mes einam vakarot ir rytoj tęsim kelionę. Važiuosim toliau latviškų tetų ir gerai leisim laiką. Toks va tėtas turi būti. Dumble, purve, grandinė off. Kas buvo, Maza? Ką, važiavom, šiandien nuvažiavom kažkur 200, kiek nuvažiavom šiandien? Beveik 300 km, kaip matot, aš visas purvinas ir visi tokie patys žvyruoti, bet atvažiavom į tokią įdomią alaus daryklą, nusprendėm, kad krysim čia. Gera diena, daug žvyrkelių, labai dulkėtų. Tokie pavargę žmonės tampia daiktus. Einam prausis ir einam valgyti. Latvijai juokės, kad pralašėm kašį. Jo, Latvijai žvengia iš mūsų, kad pralaimėtas krepšinis buvo, tai eisim dabar revanšo. Nes čia kašis yra taip. Atlaužma. O rytoj planelis tai, kad kelsimės ir važiuosim jau link Lietuvos. Reikės mocusus išsiplauti, susitvarkyti viską išsiskalbt, bus čia reikalų. Smagi kelionė, viskas labai super. Pažiūrėkit, koks čia yra baras, koncertų salė ir padarytos vietos miegot. Žiauriai reikėtų, kad čia papuoliam. Va toks va juokingas kambarys. Vietoj pizza kepama va. Gal muzikos šiandien gausim, nu geras. Pizza. Skanus. Ką, kaip visada, kelionės baigėsi ir mūsų atveju jos dažniausiai baigėsi HD auto plovyklai. Motociklai po kelionės, aišku, yra nešvarus, apdulkėti, reikia juos nusiplauti. Diena po visos kelionės, motociklai vėl yra sudėti prie kabelę, nuplauti švarus. Vežam į Klaipėdą ir grąžinsim Offroad Lithuania
savininkui motociklus. Ir atidavus motociklus Offroad Lithuania, labai smagiai pasikalbėjome su Riku ir buvo labai malonu susipažinti. Tai dar kartą dėkojame už pasitikėjimą ir duotus motociklus. Tai rezimuojant kelionę, per nepilnas 4 dienas padarėme apie 1000 km ir latviškas tetas visgi nesusirodė toks smagus kaip lietuviškas. Buvo labai daug dulkančių žvyrkelių, tai važiuojant grupėje 6-7 motociklais jau dulka, reikia palaikyti tarpus. Aišku, buvo ir techniškų ruožų, kur buvo galima smagiai ir techniškai pavažiuoti per posūkius, bet jų nebuvo tiek daug kaip Lietuvoje, pavyzdžiui, Dzūkijos miškuose. Taip pat išmokta pamoka, kad miegant hamake reikia būtinai kažką pasikloti po nugarą, nes šaltis traukia ir labai naktį sušalė. Ir paskutinis dalykas, ką norėjau dar akcentuoti, tai Yamaha Tenere. Kaip ir minėjau, labai geras ir smagus motociklas soft endurinimui ir netgi paprastam važinėjimui iš taško A į taško B. Motociklas turi labai gerą galios diapazoną, prie žemų apsukų puikiai važiuoja, trauka yra gera, rėmo konstrukcija yra labai faina, posūkiuose su juo jautiesi labai saugiai, įvairiose pozicijose tiek atsisėdus, tiek atsistojus motociklas yra labai patogus ir fainas. Taip pat labai sužavėjo jo paprastumas. Jeigu nori išjungti ABS funkciją, tiesiog vieną mygtuką palaikai ir mocas išsijungia ir tampa visiškai kaip krosinis ir važiuoja be jokių pagalbų. Jeigu kas nors norite įsigyti tokį motociklą, galite parašyti man, galim pasišnekėti, padiskutuoti. Dabar jau turiu šiokią tokią nuomonę. Ir va, tai ačiū, kad žiūrėjote šitą video. Susitiksim kitam.